Labas. Tu kažkada norėjai būti policininku? Taip. Aš labiau noriu būti policininku. Tu visą laiką būtum labai geras policininkas? Taip. Ir visą laiką pagautum visus vagis? Taip. Ką daro policininkas? Nu, suima vagis, kurie pavogė pinigus arba kažką vertingo daikto ir vejasi žmogų, kuris pavyzdžiui per greitai. Kur per greitai važiuoja, ne? Ar per greitai bėga? Ne, nieko jeigu bėga. O tu greitai bėgioji? Greitai. O policininkas turi greitai bėgti? Turi. Ar norėtum pažiūrėti, kas yra policijos darbas? Gerai, nu sėkmės, mažiukai. Einam, Milžinė. Mes šiandien turim labai labai rimtą užduotį. Mes su tavim išmoksime būti policininkais. Labą dieną. Jūs ieškojate kursantų? Žinoma, be abejo, mums labai reikia kursantų, kuris mums padėtų dar kartą įsisavinti visas žinias. Atikrai girdėjai. Žiūrėk, gauni diržą. Čia turim tokį prietaisą, geltonąjį. Nu, žinau, elektras tas. Ir čia turėsi antrankius. Jeigu Justinas bus labai blogas, tu galėsi juos naudoti, gerai? Va čia turėsi mobilų telefoną, išmanusis telefonas, jeigu reikia pagalbos, tu gali kalbėti ir galėsi išsikviesti pagalbos. Supratau. Yra patinis ir... Justinui per mažas. Raigardai, yra truputį skirtumas tarp Justinui per mažas ar Justinas šitam per didelis. Vyrams labiau patinka girtis, kad jie per dideli. Kursantai raportuoja iš policijos mokyklos. Pasiruošęs? Mhm. Raigardai, aš einu vokti. Action. Savo? Aš bijau. Šaukia, mergelinkė! Atsidarom šaukia! Ką darom? Raigardai, ką darom? Pagalbos, pagalbos. Jau pabėgėme pas sostinę. Gerai, pasitrauk! Pastrauk! Duok man jos! Duok man jos! Ateik! Pagalbos! Pagalbos! Nu ką, nesitikėjai? Nufilmuota.